Didesnių atlyginimų medikams reikalaujančių organizacijų atstovai susitiko su sveikatos apsaugos ministru. Naujai susikūręs medikų sąjūdis reikalauja gydytojams algas nedelsiant kelti 30%, o per 2 metus jas pakelti iki ES vidurkio lygio. Kita Liutauro Labanausko atstovaujama gydytojų sąjunga sutinka su nusaikesniu variantu – kelti atlyginimus 15% nuo Liepos. Tiek Aurelijus Veryga, tiek premjeras Skvernelis sako, kad drastiškai atlyginimai medikams galėtų būti didinami, nebent keliant sveikatos draudimo mokestį.